Šią naktį Mėnulis prie Žemės praskries arčiausių atstumų per pastaruosius 19 metų. Toks priartėjimas per pilnatį astronomų teigimų būna itin įspūdingas, nors reikšmingesnės įtakos mūsų planetai ir nedaro. Jau prieš keletą dienų artėjant Mėnulio pilnačiai ir per įgijų diskas buvo pastebimai didesnis ir ryškesnis neįprastai. Tačiau tokį reginį galima matyti tik esant giedriam orui ir šiąnakt Lietuvoje iš vis ne visi. Nors Žemės palydovas priartės prie mūsų planetos maždaug iki 354 tūkstančių kilometrų, esant apogėjus būna 60 tūkstančių kilometrų toliau. Nuo vidutinių atstumų jis priartės prie Žemės net 30 tūkstančių kilometrų. Ir tai yra kažkur tai 2,5 panašiai Žemės skersmenų. Įprastai Žemės palydovas per Egėjų atsiduria kas mėnesį, tačiau šis itin didelis ir sutampa su pilnatimi. O tokių įvykių kombinacija, pasak mokslininkų, labai reta. Nors žmonės linkę sureikšminti Mėnulio fazių įtaką, kaip ir dabar po žemės drebėjimo Japonijoje ar prieš 6 metus cunamio Indonezijoje, specialistai šio reiškinio įtakos nesieja su galimomis gamtos stichijomis. Pasak jų, pilnatis perigėjoje gali lemti tik šiek tiek intensyvesnius vadinamuosius perigėjaus potvinius. Pagrindinis dalykas tų atstumų poveikį žemėje tai yra potvinio jėgos. Tai yra potviniai, kurie pasireiškia didžiosiuose vandenynuose. Ir net yra tokių vietų žemėje, kur potvinio banga siekia 10-15 metrų. Va. Bet šitie procesai kartojasi ištisai. Ir šis priartėjimas Mėnulio nieko nesiskirs nuo daugelio kitų. Mėnulio orbitos taškas per pilnatį mažiausiai nutolęs nuo Žemės. Pasak astrofizikų, dar vadinamas super Mėnuliu. Visi dangaus kūnai juda ne apskritimais, o elipsėmis. Elipsė yra kaip, kiaušinio galima sakyti forma. Tai yra vienu momentu būna šiek tiek toliau nuo kūno, kitu momentu toliau. Kadangi Mėnulio taip jau sutampa, kad Mėnulio diena sutampa galima sakyti su jo metais. Ir mes visą laiką matome tą pačią Mėnulio pusę. Jis visą laiką atsisukęs tuo pačiu veidu. Ir jeigu mes pažiūrėsime į kitą Mėnulio pusę, kurios mes nematome, čia matomos daug didesnis kraterių skaičius. Tai reiškia, kad Mėnulis yra tarsi šydas apsaugantis mus, tai yra gyvybę, nuo pražudingų meteoritų poveikų. Anot NASA, kitas toks reto dydžio ir grožio Mėnulis numatomas 2029-aisiais.